Labas vakaras, mėly žiūrovai. Artimiausio pusvalandį nusprendė skirti laidai tėvų klasė. Tyrimai rodo, kad Lietuvos jaunimas yra linkęs dirbti samdomais darbuotojais, užuot kūręs savo verslą. Jaunų verslininkų, naujai kuriančių savo įmonės Lietuvoje dalis yra daugiau nei 3 kartus mažesnė negu Europoje. Ar jiems stinga pasitikėjimo, žinių, idėjų? Ar mūsų mokyklos neugdo verslininkų? Ir kas tai yra verslumas? Apie tai ir keliaujame pasikalbėti su mūsų laidos herojumi, visame pasaulyje garsiu verslininku Ilja Laursu. Mano kelias į verslą prasidėjo jau vaikystėje. Šypsosi vienas garsiausių ir sėkmingiausių naujosios kartos Lietuvos verslininkų Ilja Laursas. 37 metų mūsų laidos herojus yra pavyzdys daugeliui jaunų žmonių, pradedantiems kurti savo verslą. Jo įkurta mobiliųjų aplikacijų bendrovė GetJa turi savo padalinį Silicio slėnyje Kalifornijoje ir varžosi su tokio lygio kompanijomis kaip Microsoft, Apple ir Google. Dažniausiai iš tikrųjų žmonės kažkaip tai mano, kad yra ten diena X, kur ateini valandą Y, įjungi telefoną į rozetę savo ofise ir nuo to prasideda verslo pradžia. Iš tikrųjų teko gal pirmą kartą uždirbti savo pirmąjį litą, pardavinėjant plakatus. Kai aš buvau mokykloje, tai tapo labai populiarūs filmai apie Bruce Lee, apie Čeką Norisą, karate ir visą kitą. Dar tai buvo pakankamai nauja, nes Hollywoodas prieš tai nebuvo žinomas Lietuvoje. Ir ačiū Dievui pas tėvus darbe, aš turėjau galimybę prieiti prie dauginimo aparato, kur galima buvo pakankamai lengvai atšviesti tam tikrą plakatą. Ir va, tokių plakatų platinimas mokykloje, tai čia buvo gal kokia 3 klasė. Buvo tam tikras pirmas verslas, bet jau iš kurių pinigų galėjau visų pirkti pirmus džinsus. Tai buvo tais laikais labai dideli pinigai. Pradėjau studijuoti Vilniaus universitete, iš visų pirma turėjau užsidirbti be abejo tiesiog pragyvenimui, kambarį išnuomoti, pavalgyti. Ir iš pradžių dėstydavau anglų kalbą vaikams tiesiog, nes buvau grįžęs iš Amerikos, šiek tiek gal geriau žinau anglų kalbą negu vidutinis moksleivis ir tiesiog padėdavau ruoštis egzaminams, tiesiog studijuoti vaikams ir panašiai. Ir tas buvo pakankamai ir man patikdavo, ir buvo pakankamai pelninga gal veikla, nes, sakysime, leisdavau uždirbti gal 10 kartų daugiau negu vidutinis atlyginimas, sakysime, buvo ten kasininko ar šiaip savo restorano darbuotoja. Tai iš kitos pusės visada man patikdavo labai stipriai kompiuteriai. Tai, sakysime, nors ir man patikdavo anglų kalbos dėstymas, nors ir man patikdavo dirbti su vaikais, aš, sakysime, palaipsniui pradėdavau šiek tiek domėtis, kas yra kompiuteriai, kas yra internetas. Tuo metu buvo tai pakankamai stipri naujovė ir supratau, kad yra tam tikra galimybė užsidirbti ne tik dėstant anglų kalbą, bet ir tiesiog kuriant interneto svetaines. Laidos herojus prisipažįsta, jam dažnai užduodama klausimą, kaip sukurti sėkmingą verslą, nėra paprasto atsakymo. Aš visiems sakau, svarbiausia nebijoti atsikelti ir vėl žengti į priekį, kai kas nors nepavyksta. Nenusivilkite, nekaltinkite savęs, o eikite pirmin, tikina žinomas verslininkas. Visų pirma, ką žmonės kartais pamiršta, kad verslas visų pirma yra rizika. Kažkaip intuityviai žmogui atrodo, kad verslas tai yra lyderystė, tai yra talentas, tai yra darbštingumas ir panašiai, be abejo to kažkiek tai viso reikia, bet netgi kilmė angliškai žodžio verslininkas, tai yra entrepreneur, yra kilusi iš riziką prisimančio žmogaus. Kaip aš suprantu verslą, kad yra be galo daug sričių, kurios tiesiog nėra išbandytos, kaip kažkadaise Amerikoje nebuvo atrasta. Ir visų pirma, išbandant, tu be abejo rizikuoji, kad tas tiesiog neveiks. Nes iš tikrųjų patirtis rodo, ne vienas nėra taip protingas, kad galėtų numatyti ateitį, suprasti, kiek žmonių reikia aptarnauti, kiek, reiškia, verslo modelio pinigų reikia įdėti ir panašiai. Dažniausiai tai yra tiesiog klasės eksperimentas. Nesu matęs ne vieno verslininko, kur sėkmė ateitų iš pirmo karto. Nesu. Taškas. Dažniausiai, jeigu tai pakalbi, patyrinėji, tai yra vidurkis yra 10 kartų. Tiek būtent bandymų, reikia pasiruošti morališkai, be abejo resursą apsirūpinti, kad išbandyti tiek, sakysime, idėjų, koncepcijų, verslų, kad galima būtų, reiškia, turėti bent jau vieną kažkokią tai sėkmę. Ir be abejo, aš savo karjeroje pasakysiu, kad aš esu apsijėmęs daug daugiau dalykų negu plakatai ir internetas. Ir aplinkinius verslininkus be abejo esu apklausęs ir prieinu tą išvadą, kad tiesiog reikia nebijoti.
Ilja neslepia. Už visą tai, ko pasiekė, jis pirmiausia dėkingas savo tėvams. Tėvai man suteikė labai daug laisvės ir tai buvo paskata daug ką atrasti pačiam. Knygose perskaityti patarimai ar suaugusiųjų pamokymai niekuomet neatstos galimybės pačiam praktiškai išbandyti verslumo ir galų gale gyvenimo dėsnius. Įsitikinęs vienas ryškiausių šių dienų mūsų šalies verslininkų. Nesikišimas, iš tikrųjų, man tikrai nespaudė nei kas pamokas daryti, netikrindavo, ar kontroliniam pasiruošęs ar ne. Tiesiog buvo toks susitarimas, kad tu privalai kažką lygį išlaikyti ir tada mes, sakysime, nesikišam tavo gyvenime, kas man imponavo labai stipriai, bent jau kaip paauglį. Va, tai toksai požiūris, kad viską daryk pats, mano sumetimu labai daug ką padėjo, nes privertė tiesiog susidurti. Klasikinis pavyzdys, tais laikais, kai aš važiavau Vilniaus universitetą, gal 90% mano kolegų, studentų ir klasiokų gyveno tiesiog pas tėvus namuose, tėvų sąskaitai ir tai buvo tais laikais normalu. Ir dabar mano atveju tai buvo visiškai pastatytas prieš pasirinkimą, arba tu važiuoji, bet visiškai savo sąskaitą, arba pasilieki Kaune, kur mano šeima gyveno, nes dėl vienų kitų priežasčių, reiškia, išlaikymo tau nebus. Ir tas priverstinis toksai, reiškia, požiūris, kad, nu, kaip čia apsirūpinti, kad kažką reikia daryti, tiesiog keičia visiškai visą filosofiją, visiškai. Tu supranti, kad arba tu pats savo padėsi, arba niekas tau nepadės. Paprasta, aplamai gyvenimo tiesa. Ir savaime tas savarankiškumas, mano galva, yra labai svarbi dalis, nes jeigu tu nors truputėlį manai kažkur tai pasąmonėje, kad kažtas kažką tau gali priverčia, reiškia, tau privalo kažką duoti, padaryti, padėti, pačią sekundę, reiškia, tu pradedi nedaryti labai daug ko. Laidos herojus tikina išgyvenęs tikrą požiūrio į verslumą ir jo supratimą transformaciją. Besimokydamas mokykloje ir vėliau universitete perėjau tikrą evoliuciją nuo verslumo kaip baisiausio priešo iki geriausio draugo. Šypsosi mobiliųjų aplikacijų imperiją sukūręs Ilja. Prisimenu tokį vieną epizodą, kad kai mano klasės vadovė sužinojo, kad aš pardavinėjau tos plakatus, reiškia, atėjau pas tėvus ir pradėjau sakyti, kaipgi čia spekuliacija, reiškia, čia verslumas, tuo metu tai buvo, kai vos ne keiksmažodis, ir tėvas sako, o, netvarku, jis sako, kaip pigiai jis jas pardavinėjo. Galėtų imti gal dvigubai brangiau, tai noriu pasakyti, kad pačioj pradžioj be abejo tai ne tik nebuvo skatinama. Ir ne dėl to, kad ar mokytojai, ar dėstytojai blogi, tikrai ne, tikrai visi yra nuoširdžiausi žmonės ir panašiai, tada tiesiog buvo tokia mūsų gyvenimo filosofija, kad verslumas yra blogo. Taška. Reikėtų apibrėžti žodį verslumą, nes vėlgi bandau lyginti su anglų kalba, reiškia entrepreneur, kas yra verslininkas, reiškia daug daugiau gyvenime negu tiesiog, reiškia, su pinigais susijusią veiklą. Socialus verslumas, reiškia, kur pinigais nekvepia, tai reiškia, kad tu tiesiog turi būti lyderiu, turi jungti, mokėti bendruomenę, vesti už savęs ir panašiai. Ir panašiai, taigi iš karto apibrėšiu, kad mes šnekame apie verslumą plačiąją prasme, tai yra veiklumą. Gal netgi tai pasakius. Pasak laidos pašnekovo, kuo anksčiau pradėsi mokyti vaikus verslumo, skatinti būti aktyviais, imtis iniciatyvos, generuoti idėjas ir jas paversti veiksmais, tuo bus tik geriau ir jiems patiems, ir visai visuomeniai. Verslumas tai yra galiausia aplamai būsimojo vaiko gyvenimo detalė viena iš. Kuo daugiau duodama žmogui kažką daryti pačiam, kuo tai yra arčiau realybės, tuo yra geriau. Prisimenu pirmą išvyką į Silicio slėnį ir, reiškia, iš oro uosto iki mano būsimojo ofiso važiavau taksi. Reiškia, tai buvo 20 minučių važiavimas ir, reiškia, kaip aš nustebau kontrastą, įsivaizduoju, kad nusileidžiu, reiškia, pirmas klausimas, kurį užduoda taksistas, tai yra, kuo jūs apsiimat. Aš sakau, nu, su internetu kažkiek tai susijęs. Aha, reiškia, padėk man sudaryti mano taksisto interneto svetainę, aš vat galvoju apie klientų rinkimą ar uostuose per internetą, reiškia, tai jisai išklausinėjo mane pirmą, reiškia, kelionės pusę apie mano darbą, kaip praktiškai iš manęs išpešti bet kokių žinių, kas jam padėtų sukurti jo verslą pagerinti. Kita pusė, reiškia, jisai išsiaiškino visą mano savaitės kelionės grafiką, reiškia, pažymėjau laikus, kada, kur aš žinau, kad būsiu, sako, viskas Ilja, sako, aš tave vat čia pasimsiu, čia nuvešiu, reiškia, ir tada aš to kelionę pabaigos supratau, wow, 20 minučių, jisai man pardavė visą savo savaitę, čia yra verslumas, jo, kad Lietuvos taksistai man neteko prieš tai matyti, kad taip darytų, ir aš tada grinai galiu patikėti, kad toksai verslus taksistas gali uždirbti 10 kartų daugiau, negu, sakysime, pasyvus, kuris tiesiog sėdė savo, laukia, kad kažkas ateis. Iš
čia po to nuveža ir vėl. Jo, tai va čia yra labai tokia esencija, koncentratas, kas yra verslumas. Tai yra būti aktyviu. Kiekvieną akimirką tu gali padaryti daug daugiau, negu iš tavęs, sakysime, kažkas prašo, ar tu privalai. Ir jeigu tu tą darysi, tai tu būsi sėkmingas. Jeigu tu tiesiog pasyviai sėdėsi lauksi, kad kažkas ateis, nusės, pasakys, kur tau važiuoti, susimokės ir panašiai, nu, kažkiek gal ir gyvensi, bet didžiosios sėkmės tikrai nepatirsi. Jeigu mes išeisime iš to sąvokas, kad tai yra pinigų uždirbimas, kaip per daug dažnai klijuoja, o apibriežti tai, kai kryptingos savarankiškos veiklos ugdymas skatinimas, kad jeigu tu nori kažką padaryti, nori džinsų, būk malonus, užsidirbk. Reiškia, jeigu tu nori iš tikrųjų ten paišyti, tai būk malonus, organizuok savo ten būrelį, pakviesk kažkokį tai žmogų, kurį tu gerbi ir kurį manai, kad tave, reiškia, išmokins, organizuok savo parodą ten ir panašiai, panašiai. Va čia yra verslumas, veiklumas. Tai tuos skatinimas yra būtinas. Pažvelkime į šiandienines mokyklas, kaip jose vaikai yra mokomi verslumo ir kaip tas verslumas apskritai yra suprantamas mokytojų, jaunimo verslo ekonominio švietimo organizacijos Lietuvos Junior Achievement specialistų ir pačių mokinių. Tai yra žmogaus įgimtos ir įgytos savybės, kurias ateityje galės žmogus pritaikyti siekiant savo tikslų. Tas klaidingas supratimas yra, kad tai yra tik verslas. Tai iš tikrųjų taip neturėtų būti. Pas mus galbūt susiklosti tradicija, kad verslumas tai yra lygus ekonominių žinių žinioms, tai yra apibrėžimams, supratimams ir taip toliau. Iš esmės galima būtų pasakyti, kad verslumas tai apima du komponentus. Tai vienas yra bendražmogiškosios savybės, kurios reikalingos komunikuoti su kitais. Tai yra ir komunikacija, tai yra nebijojimas prisimti rizikos, tai yra mokėjimas dirbti komandoje. Ir antra pusė, tai yra turbūt specifinės žinios, kurios reikalingos būtent verslui daryti. Tai yra suprast, kaip veikia firma, ką reikia daryti, norint jai vadovauti sėkmingai. Kas yra verslumas pirmiausia? Tai yra kūrybingas mąstymas. Bent jau man tai yra pirmiausia kūrybingas mąstymas ir, žodžiu, netradicinis problemų sprendimas. Be abejo, ši savybė yra, na, išties, manau, naudinga ir kitose sferose, ar tu būtum ar koks architektas, ar medikas. Taigi, reikia pagalvoti pačiam, ko tu nori ir ar tas verslumas, na, jis tikrai, jis padeda kurti verslą, be abejo, dėl to jis taip vadinasi. Tačiau būtent tos savybės, tai žmogui padeda ne tik verslą. Šiomis dienomis mokiniai mokyklose ne tik supažindinami su teorinėmis verslumo žiniomis ekonomikos pamokų metu. Jų įgūdžiai yra lavinami ir ugdomi ir kitose pamokose. Be to, jiems suteikiama galimybė praktiškai patiems išbandyti visus tikro verslininko žingsnius, kuriant įmonę. Vaikai patys buriasi į komandas, generuoja verslo idėjas, kuria moksleivių mokomąsias bendroves, ieško partnerių, reklamuoja savo produkciją ir tokiu būdu įgauna neįkainojamos patirties bei lavina savo verslumo įgūdžius. Mūsų mokykloje verslumo yra mokoma dviem būdais, tai yra ekonomikos pamokose nuo 10 klasės. Ir yra toks dalykas, vadinamas ekonomikos modulių. Tai papildoma pamoka, kurią gali pasirinkti. Ir joje mes bendradarbiavėm su Junior Achievement, Lithuanian Junior Achievement sąjunga, bendruomenė. Ir tai ten dalyvavom šiemet būtent ir ten vyksta mokinių mokomųjų bendrovių konkursas. Ir būtent jame pradėjom savo verslo kelią. Mokinių mokomosios bendrovės tai yra vienas iš būdų, iš metodikų, kaip ugdyti mokinių verslumą, nes jis, jo esmė yra ta, kad tai jo metu mokiniai kuria kaip ir savo įmonę, akcinės bendrovės modeliu, ir patys sugalvoja, ką turi padaryti, kokį verslą į realiai gyvendinti šiandienos sąlygomis ir užsidaryti. Tai yra praeiti visus etapus. Ekonomikos mokytojai mums mokė, kad reikia iš problemos daryti, kurti verslą. Ir pagalvom, kad problema mūsų mokykloje yra būtent ta uniforma. Ir tada pagalvom, kad mes tikrai galime ją pakeisti ir prasidėjo mūsų darbas. Iš pradžių mes sukūrėme kaip ir modelį tos naujos uniformos, sukūrėme naują emblemą, kurią žadame įteisinti ir visoje mokykloje kaip oficialią emblemą. Ir toliau pradėjome ieškoti partnerių, su kuriais galėtume pradėti siūti tas uniformas. Galiausiai, kai jau gavome produktą ir jį išbandėme, kad jis yra išties puikus ir geras produktas, mes pradėjome jį reklamuoti ir toliau pardavinėti. Galutinis rezultatas turbūt yra dviejų supratimas apie verslą, kaip jį daryti ir kaip daryti, ir savo
žmogiškojų savybių portfelio augdymas. Tai yra mokėjimas dirbti komandoje, lyderiavimas, atsakomybės ir rizikos mažesnis bijojimas ir taip toliau. Viskas, ką mes čia darėm, tai buvo lyg tas žaidimas, tie visi etapai, kuriuos turėjome pereiti, kad patirtume kažką tai, ką jaučia tie galbūt ir kažko tikri verslininkai, turėjome galimybę pasidalinti darbais, juos įgyvendinti. Taip pat žiūrėjome, kaip mums sekasi bendrauti ne tik su savo aplinkiniais, bet ir truputį toliau, kad ten ar reikėjo paskambinti įmonę kokią, ar ten kažkur nuvažiuoti, pažiūrėti, vertinti. Tai vat. Ir šitas labai kaip ir praplėtė mūsų tą akiratį. Mūsų būtent uniformos, kurias mes gaminame, tapo mokykloje labai populiarios. Jas nusipirko apie 300 moksleivių, kas sudaro trečdalį mūsų mokyklos. Ir mes būtent manom, jog šita uniforma ilgainiui, tam tikrų laikotarpių, mano manimo 5 metų laikotarpyje bus pagrindinė uniforma, kurią nešios visi mokyklos moksleiviai. Mokyklinės uniformos – specialios apyrankės ir individualiai pagal užsakymą kuriami laikrodžiai. Mokinio knygelės, atšvaitai, krepšiai iš perdirbtų krepšinio kamolių – tai tik nedidelė dalis produktų, sukurtų projekto metu vien sostinės Žirmūnų gimnazijoje. Komercinis madų šou, buvo mokyklos ir komercinis radijas, komercinė televizija, komercinė poezijos knyga, daug tokių visokių. Turbūt išradingesni yra galbūt paslaugų. Prieš naujus metus visada būna komerciniai kalėdų seniai ir snieguolės atsiranda. Populiarus gan kiekvienais metais. Kiekvienais metais pas mus dalyvavo šitam projekte apie 100 mokyklų, kokie 70 vietų ir lietuvių. Tai nėra vien didžiųjų miestų ar didžiųjų mokyklų. Projektas yra, turim daug labai gražių pavyzdžių ir rajonuose. Kiekvienais metais apie 2000 mokinių dalyvavo. Iš esmės šito projekto organizavimas arba įgyvendinimas mokykloje priklauso nuo pačios mokyklos. Tai dvi sąlygos yra kaip ir visur. Viena sąlyga, kad norėtų, kad ta būtų programa. Antras – pasiruošti mokytoją, kuris galėtų būti kaip treneris šitos programos. Ar daug mokytojų pagalbos reikėjo savo šitoj bendrovėje? Tai iš pradžių tai iš tiesų reikėjo, mes kaip atėjom, mes žinom tik teoriškai, kas yra tas verslas, bet mes, manau, kad ne vienas iš mūsų realiai neįsivaizdavom, kaip tai reikia daryti, kaip kas. Tai mokytojai iš tiesų mus nuvedė į doros kelią. Kartais tenka dirbti ir 3-4 mėnesius, kol ta idėja ateina. Jinai staiga taip neateina, labai retai kada iš tikrųjų taip atsitinka, bet dirbant kartu grupėje pasiekiamas tas rezultatas yra. Dar mokykloje pradėtis vystyti, mokyti verslumo, tai yra svarbu lygiai taip pat, kaip ir mokyti matematikos, nes kiekvienas, kas baigęs mokyklą, gerai, kad žinotų, kiek yra 2+2. Visi, kas mokosi mokykloje, dalyvaus rinkos ekonomikos sistemoje, tai yra bus betarpiški dalyviai, tai arba parduos savo darbo jėgą, arba įkurs įmonės, kur samdys kitur. Ir jeigu jie gerai žinos ir supras, kaip veikia šita sistema, tai jiems bus nuo to tik tai naudingiau, ir tai nesvarbu, ar tai bus būsimas medikas, ar advokatas, ar Seimo narys, kiekvienam šitoj sistemoj, kai kuriems galbūt net ir svarbiau turėtas bendrasis žinias. Kiekvienoje mokykloje yra organizuojamos specialios moksleivių mokomųjų bendrovių mugės, kuriuose jaunieji verslininkai turi galimybę ne tik vieni kitiems ir visai mokyklos bendruomeniai pristatyti savo sukurtas paslaugas bei produktus, juos parduoti, bet ir dalyvauti konkurse. Mokinių mokomųjų bendrovių mugės iš esmės yra skirtos kaip mokomasis dalykas toliau tą plėtoti. Jeigu mes pasižiūrėtume, kas tai yra mokinių bendrovių mugė, tai jos analogas tai būtų, kaip Litexpo susirinka ten kokie agrarininkai, pristato savo sūrius, sviestus ir dar kažkokius tai. Mokinių bendrovių mugės tai yra tiesiog išmokti pateikti save kitiems, būtent per tokį kaip mini konkursą, nes varžytis mėgsta visi. Ir vietoje sūrių, pienų ir kitų ten dalykų jie pristato savo produktus ar paslaugas. Mokykloje vyksta būna dienos, kuomet vyksta bendrovių kaip mugė. Ir bendrovės gali pardavinėti savo produkciją.
Ir taip pat vyksta įvairios mugės, kur suvažiuoja bendrovės iš visos Lietuvos ir turi galimybę prekiauti savo produkciją. Ir tuomet išrenkamas geriausias produktas iš Lietuvos. Ir ta bendrovė keliauja į tarptautinę mugę, kur jau kita komisija renka geriausią produktą. Iš vienos pusės jiems yra konkursas ir tas konkuravimo elementas visada yra patrauklus. Iš kitos pusės, būdami ten, jie gali ir pamatyti kitus, permastyti savo veiklą, galų galę gal ten būti ir parduoti vieną ar kitą savo produktą. Šis projektas mums labai patinka dėl to, kad galima praktikoje išbandyti įgytas žinias mokykloje. Taip pat galime patys sugalvoti idėją ir ją realizuoti. Tai būtent buvo kaip apšilimas prieš tikrąjį verslą ir aš labai labai džiaugiuosi to, ką mes darėm, dėl to, kad įvairių niuansų įsiaiškinom, kaip iš tikrųjų yra versle, ką mes kito žinojom tik tai popieriuje. Jei žmogui duosi tik teorinės žinias, viskas ir liks tam teorinėme lygyje, be praktikos toli nenueisi, įsitikinęs mūsų laidos herojus. Todėl galimybė vaikams patiems dar mokyklos suolę pačiupinėti, kas yra tas verslas, yra labai naudinga. Mano vienas geras draugas iš Kauno yra pasakęs, tu norėdama žaisti krepšinį, tu kiek nori mintinai iškalk krepšinio taisyklės, kiek nori. Ta knyga mintinai, kiekvieną žodį, kiekvieną kablelį žino. Tave išmės ir ištelė ir tu būsi nulis. Ne šiaip savo ten prastas žaidėjas. Bet sakau, visiškas nulis. Tu stovėsi tiesiog ir nieko nežinosi. Tokius pojūčius, tokį giluminį supratimą, tau gali duoti tik tai praktiką. Tu tik tai susidūręs 1000 kartų su gyvenimo aplinkybėm, tada išdirbė tokią strategiją, kur tau nebereikia galvoti, kaip krepšininkas, kuris įmeta tritaškį. Jisai negalvoja, kad va čia kampas toksai, man reikia šiek tiek įsitempti, čia pašokti, nugarą reiškia ištiesti ir panašiai pamirš. Ne, tai yra viskas automatiškam lygmeny ir tai yra akivaizdu, yra skirtumas tarp teorijos ir praktikos. Ir tos praktinės žinios, kaip jausti klientą, kaip suprasti, ko jam reikia, kaip aptarnauti, kaip reiškia ištresti kažkokį tai konfliktą ir panašiai. Vėlgi, neusirašant man į vadovėlį, į savo sasviniuką ir neturint iš to kontrolinio, aš tą įgeriu. Čia yra praktinė pusė. Laidos herojus prisipažįsta. Jam dažnai užduodama klausimą, kaip sukurti sėkmingą verslą, nėra paprasto atsakymo. Aš visiems sakau, svarbiausia nebijoti atsikelti ir vėl žengti į priekį, kai kas nors nepavyksta. Nenusivilkite, nekaltinkite savęs, o eikite pirmin, tikina žinomas verslininkas. Būna jau tokių komentarų, kurie sako, reiškia, ką man verslumas, jeigu iš tikrųjų aš noriu būti menininkas, mano labai gerbiamas fotografas yra Peter Leek, reiškia, kuris Amerikoje yra sukūręs galeriją savo paveikslų. Ir pasakysiu, kad ta galerija yra be galo sėkminga ir uždirba šiuo metu apie 260 milijonų dolerių per metus. Fotografija yra be galo brangus, sudėtingas dalykas, iki to, kad, pavyzdžiui, nufotografuoti tam tikrą ugnikalnį reikia galiausia malūnsparnio, kuris kainuoja apie 10 tūkstančių litų už pusvalandį. Ir nepastačius, reiškia, ekonominių pagrindų, kurie leistų man užsiimti to, ką aš mėgstu. Vėlgi, pirmoji vietoj, ką aš mėgstu fotografuoti. Bet iš to sukurti, reiškia, visą aplinką, kuri galiausiai man leidžia samdyti, jeigu reikia malūnsparnį, reiškia, imti geriausią techniką, nes tik tai su geriausia technika tu gausi gerą kokybę fotografijai, reiškia, ir tokį galimybę iš principo turėti, kas leidžia verslumas. Aš vargiai įsivaizduoju fotografą, kuris įpirkęs už stipendiją mobilų telefoną, daro kūrinius, kurie galėtų kalbėti Louvre. Neįsivaizduoju šiais laikais. Verslumą reikia mokyti bet kokiu atveju, nes verslumas tai yra kaip ir kūrybiškumo viso pagrindas. Be verslumo tu negalėsi nei sugalvoti kažko naujo, kažko inovatyvaus, kas šiandieniniame gyvenime yra išties svarbu. Mes norim turėti atsakingą jaunimą, nebijantį rizikuoti veržlų ir todėl tai yra būtina ir galbūt mokyklos koridoriais vaikšto būsimi prezidentai, būsimi verslininkai, būsimi gydytojai. Skirtingų įvairių profesijų žmonės iš principo uždirba savo galimybę to užsiimti, ko jie mėgsta, panaudoti ilgį verslumą verslą kaip įrankį. Sakoma, kad mes net negalime įsivaizduoti, kuo dirbs dabartiniai pirmokai, nes tos specialybės tiesiog dar nėra sukurtos. Verslumas – tai gebėjimas įgyvendinti savo idėjas, tai kūrybiškas mąstymas, pasitikėjimas savo jėgomis, veržlumas ir ryžtingumas, o šios savybės ypatingai svarbios besikeičiančiame pasaulyje. Šio vakaro laida artėja į pabaigą, todėl skubu užduoti klausimą, į kurį teisingai atsakę laimėsite vertingą prizą.
Kiek apytiksliai mokinių kiekvienais metais dalyvauja verslumo skatinimo programoje, kurdami mokomasias bendroves? Atsakymus siūskite apačioje nurodytų elektroniniu paštu, laimėtojus paskelbsime lygiai po savaitės, kitą sekmadienį. Kitoje laidoje Tėvų klasė supažindinsime jūs su paklausiausiomis šiuo metu profesijomis Lietuvoje. Gražaus jums vakaro ir iki susitikimo kitą sekmadienį.